Akumuliatorinė žoliapjovė FSA 57. Svoris 2,7 kg. Pjovimo plotas 280 mm arba beveik 30 cm. Aukštis 1,5 metro. Su viena akumuliatoriaus AK30 įkrova galite dirbti iki 1 valandos arba 60 minučių. Šis lengvas įrenginys puikiai tinka pjauti žoliai ir ypač gerai tinka apipjauti jūsų vejos pakraščius. Jūsų patogumui žoliapjovės kotas reguliuojamo ilgio. Jūsų tvoros, namo sienos ar medžių apsaugai specialus apsauginis lankelis. Įrenginys komplektuojamas su AutoCut galvute, kurioje yra valas ir labai patogi funkcija, kuomet trinktelėjus žoliapjovę į žemę, valas prailgėja ir nusikerpa iki tinkamo reikalingo ilgio. Jeigu jums reikia pjauti sumedėjusią žolę arba kokius minimalius krūmynus, yra speciali PolyCut galvutė, kurią galite užsakyti atskirai. Patogi guminė rankena ir įrenginys yra pritaikytas dirbti tiek dešiniarankiam, tiek kairiarankiam. Šią patogią ir lengvą žoliapjovę galite įsigyti ginalas.lt.